Nu va, pliumbas surištas, kur su tu degė mane tos skaipo parašyk, bo aš mašinos. nieko tai iš negirdžiu. Na, ką čia su ją padarius? Na, transfusioną padarysim, kad susirgt. Hey, wake up! Tikėkime pilną. Че, чувас, бега. Sound zoomed. Какие-то... Ну? Потрешь аж это? Ну, газ. Я мачнус. Про какой аж чат бегал? А гули сей? Jo, jisai. Gazė, gazė, trys buvo, trys padarėm. Aš sakau, kad guli vienu pramaisiu. Čia aš mani pamatė. Slepiasi, slepiasi. Kuriu jis vietoj. Prieš mani. Eik, tu čia zanušuoja, pizdė. Aš suprantu, ar jis tikingi ar ne? Ai, matau. Jo, fukas, tiet. Ai, ne, ne, ne. Ačiū, čia tokio pat valytis, kaip pas man. Va, čiūl, sėr, čiūl, sėr. Aukščiau, aukščiau. Nu, matau, matau. A, čia, čiūl. Atplaukė. Kas užmušė? O tai užmušė? Kas buvo toks? Už priekystalio, už priekystalio. Už priekystalio. Kraujai. Ага. Ты чё вы? Ты чё вы, шлипа? Ага. А ты куряся? А шнэнь. Он лавы гер ещё раз матус. Вен, вена матал. Кидс помащен. Atrodo, dar vienas išgriuvęs bus. Du pamašinių užmušė, vienas nubėga link kelią. Temin po kelių nubėga. Tai trys išėjo? Aš... Tu šaudai. Jo. Nice. Kaip prav. Tik kiek dar? Aš mačiu tris. Jauri. Найс. Как было?
Это дозас?